Paskutinius turbūt 5 metus tai Lietuvos sporto universitetas iš tikrųjų padarė labai didelę pažangą sporto mokslo srityje. Žiūrint pasaulio kontekste, tai tikrai mes niekom neatsiliekam nuo vedančių pasaulinių universitetų, kurie be abejo savo veiklą orientuoja į būtent sportą. Turbūt, jeigu nebūtų sporto mokslo, tai na, mes rekordų negalėtume fiksuoti, na, kurie vyksta. Tai turbūt pradedant nuo treniruočių iki, sakykime, na, treniruočių laiko, vėlgi grįžtant prie tos pačios kognityvinės funkcijos, kaip na, besitreniruojantis vaikas galėtų tam tikrų vienu ar kitu metu sutelkti dėmesį, išmokti naujus judesius. Tas sporto mokslas, jisai nu, savyje... Sakysim, talpina labai daug įvairių sričių, pradedant nuo molekulinių mechanizmų, tarkim, atliekant fizinius pratimus iki tam tikrų fenomenų, atliekant įvairius tiek judesius, tiek, sakysim, įveikiant nuotolius ten vidutiniam pastangom, maksimaliom pastangom. Vien tik tais, kad sutraukti ir suvesti, kad sporto mokslas vien tai atletinis yra rengimas, tai tikrai taip nėra. Diena, tai iš tikrųjų tiek toks prioritetinis požiūris yra, kad iš tikrųjų pritraukti studentą arčiau tos praktinės tiriamosios veiklos. Ir netgi nuo pirmo kurso mes raginam studentus ateiti į laboratorijas, dalyvauti kaip tiriamaisiais, pažinti iš tikrųjų, kaip yra nukūriamos žinios, kaip jas iš tikrųjų reikėtų suprasti, interpretuoti ir be abejo pritaikyti praktikai. Sporto mokslas, tai na, jis tiek reikalingas, kiek mes norim matyti rekordų. Kiekvienoje sporto šakoje, na, vėlgi biomechanika, judesių valdymas ir visi kiti dalykai.